Labą dieną visiems leidžiantiems penktadienio popietę su LRT televizija. Iki 16 valandos, kaip ir kasdien, informuosime jūs apie svarbiausius įvykius čia Lietuvoje ir pasaulyje. Ir dabar apie keletą jų trumpai. Po kunigui pareikštų kaltinimų dėl seksualinių nusikaltimų Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo apgailestavimas. Neslūkstant dėmesiu dėl savivaldos politikų išlaidų, Seimas ėmėsi ieškoti sprendimų. Ar galima tikėtis veiksmingų pokyčių? Apie tai kiek vėliau politologės Rimos Urbonaitės komentaras. Taip pat apie tai, kad šeštą naktį iš eilės Rusija prieš Kyjivą surengė plataus masto ataką. Kiek Ukrainos oro gynybos sistema pajėgi atlaikyti besitęsiančius antskrydžius. O prezidentūroje apdovanoti tėčiai artėjant tėčių dienai. Tad vienas interviu su vienu iš tų tėčių, kuris gavo apdovanojimą, laidoje taip pat netrukus. Bet pradžioje naujausios žinios ir kolegė Monika Mazaliauskaitė. Labą dieną, kviečiu žiūrėti žinias. Ko tiksliai arkivyskupijos kurijoje buvo surengtos kratos? Taip jis šiandien sureagavo į prokuratūros atnaujintą tyrimą dėl kunigo Kęstučio Palikšos galimų seksualinių nusikaltimų. Pasirodžiusios informacijos apie vaikų pornografinio turinio įsigijimą ir laikymą ir taip pat galimo vertimo nepilnamečiui su juo lytiškai santykiauti. Mes įsamiau šią temą kalbame su religijos apžvalgininke Toma Bružaite ir baudžiamųjų bylų advokatu Dariumi Raulušaičiu. Labą dieną abiems. Pone Bružaite, savaitę po to, kai viešojoje erdvėje pasirodė informacija, išgirdome arkivyskupo komentarus, ar pasidarė aiškesnė pati situacija? Po šitos spaudos konferencijos tai ir jausena, ir mintis yra tokios dvejopos. Viena vertus tikrai išgirdome ir susirūpinimą, ir atsiprašymą, kas yra labai svarbu, ir tokia bendra situacijos apžvalga. Ir išgirdome kelis pažadus, tokius viltį teikiančius pažadus. Kita vertus vis dar lieka daug klausimų, tiek apie tą konkrečią situaciją, tiek ir apskritai apie visas prevencinės priemonės ir pagalbos priemonės. Tai, tų klausimų tikrai dar vis daug liko. Gerai, kad buvo pripažinta, kad prevencinės priemonės ne visai veikia, kad reikia naujų. Gerai, kad buvo pažadas kurti darbo grupę, tačiau kyla klausimas, o kodėl jos neveikia, ar buvo tas klausimas iš viso iškeltas. Kas sudarys tą darbo grupę, ar nebus taip, kad vėl iš vidinių žmonių, iš pačios bažnyčioje dirbančių ar kunigų, kas vėl tokia sudaro uždarą grupę, kur nebūtinai gali būti irgi įsileista iš išorės. Bet čia tik klausimai, nežinau, galbūt yra tai apgalvota, bet šitas spaudos konferencija tokius klausimus iškėlė. Taip pat dėl kreipimosi mes vėl ir vėl girdime, kad aukos gali kreiptis į vyskupijas, kur yra žmonės, rodyti žmonės, kontaktai, kuriuos gali kreiptis. Bet kiek man yra žinoma, visose vyskupijose tai yra kunigai. Ir tikrai kyla klausimas, o kaip aukos, kurios šiuo metu nenori kreiptis, nes į kunigą, apie kunigą, kur ką joms daryti. Nes pasitikėjimas yra tikrai labai giliai pažeistas ir tikrai kyla irgi toks įspūdis, kad vėl kreipiamas, ta uždara grupė, kur dėl vieno grupės nario kažkokių nusižengimų kreipiamas į kitą grupės narį. Tai kyla klausimas, o nebus vėl saugoma, nebus vėl pridengiama. Tai to pasitikėjimo labai yra sumažėję ir šitoje vietoje, manau, bažnyčia institucija, būtent institucija, turėtų daryti tos pirmosios žingsnius, tą pasitikėjimą atkuriant ir kažkaip įsileidžiant, greunant tos uždaros grupės įvaizdį, ne tik įvaizdį, bet realiai greunant tą uždarą tokią grupę ir įsileidžiant kitus žmonės. Tai yra ir kitų klausimų, kada toj šaukiama darbo grupė pradės savo darbą, ar čia mes lauksim savaitę, 2 metus. Tikrai čia atrodo šiandien tai yra labai svarbu ir aktualu, bet mes esame linkę pamiršti labai greitai visus skandalus ir kad, kaip mes grįšime prie šito klausimo, kada mes grįšime prie šito klausimo, tarsi norėtųsi konkrečių terminų, jeigu taip galima sakyti.
Jūs įvertinat pažadus, apie ką užsiminė Gintaras Grušas. Galim dabar ir išgirsti ištrauką, ką jis žadėjo, kokius pokyčius ir netrukus pratesim pokalbį. Vakar išsiunčiau vyriausybei laišką, prašydamas įgyvendinti tarptautinėje sutartyje su Šventuoju Sostu numatytą bendradarbiavimą, kad valstybė informuotų apie visus atvejus, kai kunigai yra patraukiami baudžiamojon atsakomybėn. Akivaizdu, kad esamos priemonės mūsų vyskupijoje, kaip apsaugoti nepilnamečius ir pažeidžiamus asmenis nuo spurto, veikia nepakankamai. Vien gairių neužtenka. Subursiu komandą, kurios prašysiu padėti sukurti efektyvę prevencijos, pranešimų apie nederamą elgesį ir pagalbos aukoms sistemą. Kitose šalyse yra sukurtų ir veikiančių struktūrų, iš kurių galime perimti patirtį. Taip, ponia Bružaitė įvertino, kokie dar klausimai ir kyla iš to, ką arkivyskupas žadėjo, ponia Rulušaitė. Kitas dalykas, ką čia išgirdome, tai kad įsiuntė jis vyriausybei laišką, prašydamas įgyvendinti tarptautinėje sutartyje su Šventuoju Sostu numatytą bendradarbiavimą, kad valstybė informuotų apie visus atvejus, kai kunigai patraukiami baudžiamojon atsakomybėn. Kas jums yra žinoma apie tokių sutarčių pobūdį ir kiek tai galbūt galėtų padėti apsaugoti nuo tokių nusikaltimų? Ir na, tiek visuomeniai greičiau sužinoti, tiek bažnyčiai viduje įsiaiškinti aplinkybės. Tai iš tikrųjų Lietuvos Respublika ir Šventasis Sostas yra pasirašę sutartį dėl bendradarbiavimo ir be kita ko šią sutartim yra sutarta, kad patraukus dvasininką baudžiamojon atsakomybėn, Teisėsaugos institucijos turėtų apie tai informuoti bažnyčios vadovybę, tuomet, kai tą galima padaryti nepakenkiant iki teisminiam tyrimui. Ir mano galva, šis toksai nesusikalbėjimas galbūt dėl to informavimo įvyko būtent dėl to, kad tiek Teisėsaugos institucijos ko gero buvo šiek tiek primiršę apie šitą sutartį, tiek galbūt ir bažnyčios vadovybė, nes akivaizdu, kad prokuratūra ar teisėsaugos ar policija neįvykdė savo pareigos pranešti bažnyčios vadovybei apie baudžiamojon atsakomybėn patrauktą dvasininką, bet kita vertus, gal ir bažnyčios vadovybė vadovaudamasi, jau mano paminėta sutarties nuostata galėjo pasiteirauti prokuratūros ar policijos, tai kasgi to atliekamo iki teisminio tyrimo metu yra tyriama ir kas traukiame atsakomybėn. Juolab, kad kurijos patalpose berods buvo padaryta krata ir pagal įstatymą turėjo būti palikta nutartis apie dėl kratos darymą teismo nutartis, kurioje paprastai būna nurodyta, kokias nusikalstamas veikas tiriant teismas leidžia daryti kratą ir kartais net būna prašomos tam tikros įvykių aplinkybės. Taip, čia žiūrovams dar ir galime patikslinti, ką Gintaras Grušas sakė apie atliktą kratą. Sakė, kad jį truko 13 minučių, kad nieko nerasta ir nepaimta, kad kratoje dalyvavo kurijos samdomas advokatas, o arkivyskupija iš Teisėsaugos supratusi buvo tik tiek, kad krata buvo atliekama dėl asmeninių finansinių patikrinimų ir dėl šantažo, bet nieko konkrečiau. Nors girdėjome iš prokuratūros anksčiau sakius, kad jie buvo konkrečiai įvardyje. Tai čia matoma tam tikrų teisinių spragų, kažkokas galėtų padėti tokių situacijų, tokių nesusikalbėjimų išvengti. Tai be abejo, kad tas spraga yra ir matom, kad jinai atsitiko. Ir iš to, ką kalbėjo gerbiamas arkivyskupas, tai panašu, kad ir daromi žingsnį, kad šita spraga būtų užpildyta. Tai buvo kreiptasi į vyriausybę, kad būtų pasirašytas kažkoks susitarimas, kai bus vykdoma šita sutarties nuostata. Ir gal po to, kai bus taip sutarta, bus numatyti mechanizmai, galbūt kanalai susižinojimo, tokios problemos ateityje turėtų nekilti.
Pone Bružaitė, dėl bausmės vienokios ar kitokios kunigui, jeigu bus patvirtinti dar ir papildomi kaltinimai, bet kuriuo atveju Vatikanas tars matytą pagrindinį žodį, bet ką dar galima daryti apskritai iš bažnyčios pusės, kad įvairių skandalų fone tikinčiųjų pasitikėjimas bažnyčia kaip institucija nesilpnėtų, o tik stiprėtų, ką ir kunigai dar savo ruoštų gali ko imtis. Na, idėjų ir minčių tikrai gali būti labai daug, tai sąrašas tikriausiai dar ilgai bus nebaigtas. Nuo ko galima pradėti, tai pirmiausia, atvirai ir sąžiningai pasižiūrėti į pačią situaciją. Tai nereiškia, kad mes tik tai pasikalbam tarpusavyje, bet yra daugybė šalių, kurios yra dariusios išorinius tyrimus, kur aiškinamasi, o kiek žmonių yra iš tiesų patyrę įvairią skriaudą iš bažnyčioje dirbančių žmonių ar kunigų. Ir na, tikrai skandalingi tie tyrimai būna, mes esame apie juos girdėję ir čia Lietuvoje, ir tai yra skausminga, ypač bažnyčios bendruomenėje, bet man atrodo, kad tai yra tikrai labai būtina įsileisti ir išdrįsti paklausti, o kaip iš tiesų yra. Kitas mano galvo dalykas, ką mums reikėtų daryti ir pirmiausia prisiminti, kad taip, tai yra institucija, taip, galioja teisės aktai, įvairūs susitarimai, įvairios procedūros, bet bažnyčia tai nėra tik tai institucija, bažnyčia tai yra bendruomenė, žmogiška bendruomenė, kur mes iš tikrųjų kuriame santykį tarpusavio. Ir labai yra keista ir truputėlį glumina girdėti, kaip šalia dirbantis asmenys, jie nežino, kaip gyvena ir su kokiom problemom susiduria, kai ateina teisėsauga daryti kratą ir nepaklausima, neišsiaiškinama to įvykio detalių tiesiogiai iš to žmogaus, kai yra žinoma, kad yra tam tikros rizikos, yra žinomi, na, mes ir spaudos konferencijoje girdėjom, kad yra susidūrę su tokiom istorijom tas konkretus žmogus, tai man truputėlį va šitoje vietoje irgi toks užsidega tokia raudona lemputė ir noras atkreipti dėmesį, kad mes turime žiūrėti ne tik tai, kas yra parašyta, bet truputėlį giliau, nes mums yra svarbu ir tas santykis, ta pusavio ryšys ir iš to kyla tas pasitikėjimas, kai mes rūpinamės vieni kitais ir aukomis, ir to pačiu tais, kurie susiduria su sunkumais, daro nusikaltimus ar patiria tą silpnumą savo apsisprendimuose. Tai tokia, čia yra pradžia. Ne? O paskui visa kita, tai seka iš to, kad mūsų visuomenė keičiasi, taip pat ir bažnyčia keičiasi. Nebėra tokio, mažėja tas suvokimas, kad tai, kas vyksta bažnyčia ar parapijoje, yra tik tai va tos bažnyčios ar tos parapijos reikalus. Kad tai iš tikrųjų mes esam visi bendruomenė, mums rūpi, kaip mes tvarkome savo reikalus. Ir nėra tik tai kunigų reikalas ar tik tai pasauliečių reikalas, tai yra mūsų visų bendruomenė. Tai man atrodo, kad ir tokius klausimus, tokias situacijas turi spręsti. Nesakau, kad čia mes dabar viešai viską čia viešinkime ir viską su visais kalbėkim, ne. Bet turi būti sukurtos tam tikros tokios ar grupės ar mechanizmai, kur įtraukti ne tik kunigai, ne tik bažnyčioje dirbantys žmonės, bet įvairūs specialistai iš šalies, kurie galbūt netgi nėra niekaip susiję, galbūt netgi netikintis, bet jie yra geri specialistai savo sričių, jie tikrai gali padėti toje bendruomenėje tokią tvarką padaryti ir ją palaikyti. Ačiū Jums. Religijos apžvalgininkė Toma Bružaitė ir baudžiamųjų bylų advokatas Darius Raulušaitis. Ir ką užsiminėme ir šiame pokalbėje, kad toli gražu, ne tik Lietuva tokio pobūdžio skandalai, seksualinio pobūdžio skandalai susijęs su bažnyčia krečia, to yra ir pasaulyje. Ir kaip tai sprendžiama kitose šalyse ir kokiu priemonių imasi bažnyčios, kalbant ir apie atlygius aukoms, tuo domėjosi kolegė LRT žurnalistė Jurgita Čeponytė. Sveika. Labą dieną. Paskaičiavai, pažiūrėjai, kokias sumas bažnyčios išmoka nukentėjusiems nuo dvasininkų asmenims. Kokios tendencijos matosi? Taip, tai sumos tikrai yra mokamos kompensacijos, nes tie skandalai kyla visame pasaulyje ir sumos yra labai įvairios, labai priklauso nuo tos valstybės, nuo
kaip yra įprasta, kokios tos kompensacijos yra bendraja prasme toje valstybėje mokamos, tai pradėti kalbėti galima nuo jungtinių valstijų, kur na, vienas didžiausių tokių labiausiai supurčiusių ir tokių didžiausių tyrimų buvo atlikta žurnalistų 2002-aisiais Boston Globe žurnalistai, kai išsiaiškino apie na, tokią sisteminį nepilnamečių seksualinį išnaudojimą bažnyčioje ir faktas buvo paviešintas, kad institucija dangstė tuos na, nusikaltusius, nusižengusius dvasininkus, tiesiog perkeldami į kitas parapijas. Tai filmas 2015-aisiais pasirodė tikrai labai populiarus Spotlight arba lietuviškai skandalas, sensacija. Tai skaičiuojama, kad jungtinėse valstijose nuo tada iki dabar buvo katalikų bažnyčia išmokėjo seksualinio išnaudojimo aukoms daugiau kaip 3 milijardus dolerių. Į šią sumą įeina ne tik kompensacijos, kurios buvo priteistos teismuose, bet ir na, tokios išmokos užtylėjimą aukoms, kad jos tiesiog nesikreiptų į teisėsaugos institucijas, nepraneštų, nekalbėtų apie tai, tai į šią sumą įeina, iš šios 3 milijardus įeina įvairios ir legalios ir gal na, tokios tiesiog susitarimas žodinis. Tai vidutiniškai skaičiuojama, kad viena kompensacija apie 270 tūkstančių dolerių siekia, bet jos labai varijuoja nuo, pavyzdžiui, 2007-aisiais vykusio išnaudojimo skandalo Los Angeles arkivyskupijoje, kur buvo aukai priteista 1 300 000 sumokėti žalos kompensaciją ir pavyzdžiui 2019-aisiais Niujorke 5 aukoms bendrai buvo priteista 400 000, tai vienam žmogui 80 000 dolerių skaičiuojama. Išmoka priklauso nuo dviejų dalykų. Kiek ilgai truko išnaudojimas ir kiek kainavo fizinis ir psichologinis gydymas po patirtos traumos, po patirto na, to skaudaus įvykio. Tai įdomus momentas, beje, yra toks, konkrečiai kalbant apie Jungtinės valstijas, kad labai dažnai viskupijos paskelbė bankrotą, kai yra priteisiama atlyginti žalą seksualinio smurto aukoms. Jos kreipėsi į teismą, kad būtų pradėtas bankroto procesas. Tada katalikų bažnyčia išmoka, na, kaip kreditoriams tada jau procese bankroto aukoms tas kompensacijas, bet tada tos kompensacijos toli gražu nebūna tokios, kokios, pavyzdžiui, buvo priteistos ir kokios turėtų būti, tai toks tarsi yra susimažinimas. Tai tų pavyzdžių yra įvairių, jeigu pasižiūrėtumėm į Europą, tai pavyzdžiui, Vokietijoje 2020-aisiais Vokietijos katalikų bažnyčia paskelbė, kad sieks išmokos iki 50 000 aukoms žmonėms, kurie nukentėjo nuo dvasininkų ir tai yra gerokai daugiau negu kad iki to paskelbimo, to naujo modelio tokio kompensacijų, nes iki tol vidutiniškai siekdavo išmokos 5 000 eurų, kas yra na, tikrai nepalyginamai mažiau. Prancūzijoje aukoms, su kurių skaičiuojama, kad yra daugiau kaip 330 000, čia skaičiuojant nuo 1950-ųjų, tai kai būdami nepilnamečiai buvo išnaudojami dvasininkų, tai Prancūzijos katalikų bažnyčia paskelbė pernai surinkusi 20 milijonų dolerių, kurie bus išmokėti būtent aukoms. Ir irgi tai yra matyti atveju ir kai nesutinka bažnyčios išmokėti. Taip, tuo atveju, žinoma, net ir tos, kurios jau sutiko išmokėti prieš tai, yra buvę atveju, kad nesutiko ilgai. Bet toks naujausias atvejis, tai šių metų kova Portugalijos katalikų bažnyčia surengė spaudos konferenciją po tokio ilgo tyrimo pristatė nepriklausomos komisijos išvadas dėl vaikų seksualinio išnaudojimo šioje institucijoje po to, kai nukentėjusiųjų asociacija kreipėsi į bažnyčią prašydama na, kažką daryti dėl daugiau kaip 100 vis dar dirbančių kunigų, kurie yra įtariami vaikų išnaudojimu ir taip pat na, išaiškinti, kaip bus su kompensacijomis, tai bažnyčios atstovai nusprendė, kad na, pedofilijos atvejai neapsiriboja tik tai bažnyčia
ir kad jokios kompensacijos nebus mokamos, nes anot jų dėl panašių Jungtinėse valstijose ir Prancūzijoje atskleistų skandalų, na, viskupijos sumokėjo milijonus, todėl jie nesiruošia to daryti. Tai tų atvejų yra įvairiausių. Ačiū tau, LRT žurnalistė Jurgita Čeponytė apie bažnyčias krečiančius skandalus, o mes trumpam laidoje įsiskiriam ir visai netrukus kalbėsimės apie Kauno oro uosto plėtrą. Taigi pradedama rangovų paieška Kauno oro uosto plėtrai, o kas konkrečiai keisis, kas plėsis, domėjosi kolegė Kristina Karlonė. Labai diena Lietuva, sveikinuosi nuo vėjuoto Kauno oro uosto administracijos stogo, nuo kurio labai plačiai matosi visas Kauno oro uostas, kuris panašu, kad po poros metų jau bus kitoks. Apie tai kalbuosi su Lietuvos oro uostų laikinuoju vadovu Aurimu Stikliūnu. Labai diena. Labai diena. Tai sakykite, iš tikrųjų, tokios erdvės, tokia infrastruktūra, kokia dabar čia yra, nebepatenkina poreikį. Taip, tai iš tiesų Kauno oro uostas jau nuo praeitų metų balandžio mėnesio viršyje iki pandeminiai keliautojų skaičiaus lygį ir iš esmės pagal atsistatymo tempus pirmauja apskritai regione. Na ir šios dienos aplinkybės rodo, jog bendrai oro uostai jau susiduria su operaciniais iššūkiais tam tikromis valandomis siekiant aptarnauti daugiau orlaivių ir daugiau keleivių. Tai visų pirma, vienu metu, šiuo metu oro uostas yra pajėgus aptarnauti 4 skrydžius, ar ne, ir matome, jog jau dabar esamos infrastruktūros nepakanka, todėl poreikis plėsti terminalą jau šiandieną yra. Ir kitas svarbus aspektas, tai yra bendrai globaliai aviacijos industrijoje oro bendrovė auga sparčiau nei oro uostai. Todėl oro uostams tenka tikrai ieškoti strateginių sprendimų, kaip augti ir plėstis, siekiant patenkinti tą pasiūlos visą poreikį. Na ir šiuo atveju Kauno oro uostas taip pat su investicijomis išplės bendrai oro uosto keliautojų aptarnavimo galimybės nuo 1 iki 2 milijonų keleivių. Kaip keisis pati infrastruktūra, kad na, būtų galima aptarnauti tiek daugiau keleivių? Tai visų pirma, plėtra numatyta plėsti esamą terminalą į abi pusės. Šiuo metu, jeigu stovėtume priešais terminalą, tai iš abiejų šonų yra numatyta plėtra. Bus investuojama ne vien tik tai į terminalą, bet ir į technologijas, kurios paspartins oro uostų procedūras, keleiviai galės greičiau patekti į terminalą. Tai visų pirma, žvelgiant į atsinaujinančias bagažo sistemas, kurios na, keliautojams padės apskritai greičiau užregistruoti bagažą, bus ir bagažo registravimos ar savitarnos sistemos, su kuriomis atvykę keleiviai galės patys užsiregistruoti savo bagažą ir toliau jau judėti link aviacinio saugumo. Aviacinėme saugume oro uostai taip pat atnaujins sistemas ir bus įdiegta nauja bagažo skenavimo 3D technologija, kuri vėlgi suteiks galimybę ar ne neišimti tam tikrų daiktų netgi iš bagažo, tai vėlgi pagreitins ir aviacinio saugumo bendrai visas procedūras. Kalbant apie Kauno oro uostą, reikia nepamiršti ir karinio mobilumo, čia yra NATO partneris, ar dėl šioje vietoje irgi planuojami pokyčiai? Taip, tai išties vien tik terminalo plėtra neapsiribojame, tai žvelgiant strategiškai, tai plečiant terminalą, svarbu taip pat plėsti ir peroną, kuris na, užtikrins daugiau orlaivio parkavimo vietų. Tai šiai dienai taip pat esame suplanavę skelbti rangovo konkursą ir Kauno oro uosto šiaurino perono plėtrai, kuris na, iš esmės 50% padidins orlaivių parkavimo vietų skaičių. Nuo šiuo metu esančių 30 bus papildomai investuojama į dar naujų 15 orlaivių aukštelių. Ir dar trumpai nuo čia, nuo Kauno bokšto, nuo Kauno stogo pakalbėkime apie Vilniaus ten bokštus ir situaciją, kaip ten vyksta plėtra. Tai Vilniaus naujo išvykimo terminalo plėtra iš tiesų vyksta pilnu tempu ir šiai dienai jau matome, jog
na, tikrai lenkiame tam tikrus terminus, tai šių metų jau vasaros gale, rugsėjo mėnesį jau yra planuojamas, planuojame įrengti stogą. Statybų pabaiga yra suplanuota 25 metų pradžioje, tiek ir statybų pabaiga, tik ir naujo Vilniaus oro uosto išvykimo terminalo atidarimas. Ir bendrai sudėjus tiek ir Vilniaus plėtra Vilniaus oro uoste, tiek ir plėtra Kauno oro uoste. 2025 metais Lietuvos oro uostai pasieks labai svarbų strateginį tikslą ne tik organizacijai, bet kartu ir bendrai visai Lietuvos aviacijai, kuomet visi trys oro uostai vienu metu galės aptarnauti 10 milijonų keleivių. Ir tai yra tikrai labai ženklus pokytis, žvelgiant bendrai į visą plėtrą. Todėl čia yra svarbu ir pasiekiamumo klausimas, tai vėlgi yra investuojama ir į pasiekiamumą. Tai tarkim, Kaune šiais metais pavyko pritraukti ir užsakomųjų skrydžių. Žinoma, ieškoma galimybių dėl tradicinių oro linijų ir jų veiklos Kauno oro uoste, kadangi prieš pandemiją taip vykdė skrydžius Lietuvos Airlines oro bendrovė, tai tikrai matome perspektyvos, jog ateityje Kaune atsiras ir daugiau tradicinių oro bendrovių. Ačiū labai Jums už pokalbį, na, o visiems, kurie šią vasarą ar gal net šį savaitgalį planuoja skrydžius, reikia palinkėti, kad šis šiandien toks stipresnis vėjas būtų visiems skrendantiesiems palankus. Ačiū tau, Kristina. O vakar rinkosi Europos politinis elitas, vyko forumas Moldovoje, kur susitiko daugiau nei 40 senojo žemyno šalių lyderių. Mes kiek kalbėjome apie tai vakar, anonsuodami, kogi galima laukti šiose diskusijose. O dabar, pasibaigus diskusijoms, ką pavyko pasiekti, apžvelgsime su užsienio naujienų redaktoriumi Tadu Paškevičiumi. Sveikas. Labas. Be bejonės, Ukraina viena pagrindinių temų, ypač turint omenyje, kad susitikimas vyko 20 km nuo pačios Ukrainos. Taip, Ukraina buvo viena pagrindinių temų. Aišku, turbūt reikėtų pradėti kalbėti nuo to, kad reikia neturėti didelių lūkesčių tokiems susitikimams, nes vis dėlto Europos politinė bendruomenė tai nėra kažkoks alijansas, tai nėra kažkoks blokas, tai labiau forumas, diskusijų klubas ir panašiai, kur susirenka šalis vienu pagrindu, tiesiog, kad jos yra iš Europos ir kad jos nėra Rusija arba Baltarusija, nes šių dviejų šalių jos net nebuvo kviečiamas. Na, taip pat nedalyvavo San Marino ir Turkijos lyderiai, bet jie buvo kviečiami. Tad, na, kadangi toks yra pobūdis šio susitikimo, tai na, ir negalima tikėtis, kad jame bus nutarta tokie sprendimai, kokie gali būti priimti, pavyzdžiui, NATO viršūnių susitikime arba Ramštaino formatu. Tai kalbant apie Ukrainą, be jokios abejonės, iki Vilniaus viršūnių susitikimo lieka šiek tiek daugiau nei mėnesis ir mūsų sostinės vardas vakar buvo minimas labai daug kartų ir būtent per tą prizmę, kas bus nutarta Vilniuje. Tarsi yra bendras supratimas visame alijanse, kad Ukrainos niekas neprims į NATO tol, kol tęsiasi karas. Tada klausimas, kas po to, kokią mes turėtume Vilniuje pasiūsti žinę, kad jeigu Ukrainai netyčia pavyktų Rusiją staiga išstumti iš savo teritorijos, kad Rusija būtų atgrasyta pulti vėl iki tol, kol Ukraina taps NATO nare. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis vakar pasakė, kad Vilniuje Ukraina turės du reikalavimus, tai yra, kad Ukrainai būtų suteiktas aiškus kvietimas į NATO ir antras, kad Ukrainai būtų suteiktos konkrečios aiškios saugumo garantijos, kol ji taps NATO nare. Panašiai kaip Zelenskis kalbėjo, suprantama, Baltijos šalių vadovai, tie artimiausi Ukrainos sąjungininkai, bet taip pat ir Prancūzijos prezidentas Emanuelis Macronas vakar pakankamai taip griežtai pro-ukrainietiškai pasisakė. Jis pareiškė, kad Vilniuje reikia ir suteikti apčiuopiamas konkrečias saugumo garantijas Ukrainai. Dar šiek tiek anksčiau šią savaitę Bratislavoje kalbėdamas Macronas sakė, kad tai turėtų būti kažkas tarp narystės NATO ir tarp tos pagalbos, tų garantijų, kurią Izraelis turi iš vakarų, tai yra ginklų tiekimas ir panašiai. Na ir taip pat Macronas pareiškė, kad turėtų būti
suteikta aiški perspektyva, aiškus kelias į NATO, na, vėlgi, kai Ukraina laimės karą. Beje, Makronas tarpininkavo ir dėl įtampos Kosove. Taip, na, apskritai Makronas ir Šolcas turbūt buvo vakar du pagrindiniai veikėjai, tarsi ir matosi, kad tai yra ta senoji Europa, ypač po Brexito, kai Jungtinė karalystė šiek tiek iš šono pasistūmė. Tai dar baigiant, pavyzdžiui, tas pats Šolcas dėl Ukrainos, na, jisai vengia kalbėti apie kažkokius terminus, apie kažkokius pažadus. Vakar jo užsienio reikalų ministrė pasakė, kad, na, kol vyksta karas, nelabai čia galima kažką kalbėti apie kažkokius terminus, apie kažkokius pažadus, tai Kyvo diplomatijai tikrai dar reikės paplušėti iki Vilniaus susitikimo. Na, kalbant apie Kosovo, tai taip, vakar Šolcas ir Makronas dalyvavo susitikime su Serbijos ir Kosovo prezidentais. Reikia priminti, kad, na, tenais įtampa, ji kaip ir visada yra, bet ji vėl išaugo pastarosiomis dienomis, ypač kai albanų tautybės merai bandė patekti į savivaldybės serbų daugumos miestuose. Serbai, kurie rinkimus boikotavo ir tų merų nepripažįsta, protestavo, sukėlė riaušės, susirėmė su NATO taikdariais. Bet kas įdomu, kad įprastai, na, vis tiek, Kosovo-Serbijos konflikte vakarai yra, na, toks, tradiciškai yra Kosovo pusėje. Bet šiuo atveju labai daug kritikos susilaukė Priština ir Prištino sprendimai. Tas pats Emanuelis Makronas vakar tiesiai šviesiai pasakė, kad dėl dabartinės padėties kalta yra Kosovo valdžia. Na, serbai boikotavo šiuos savivaldos rinkimus, kurie vyko balandį, todėl kad, na, jie motyvavo tuo, kad Kosovas neįgyvendino 2013-ųjų Briuselio susitarime numatytų punktų, kurie kalba apie tai, kad Kosovo serbams reikėtų suteikti tam tikras autonomijos teisės Kosove. Ir, na, Kosovas iš tikro to nepadarė. Dabar, kas buvo pasiūlyta, tai ir Šolcas ir Makronas siūlė, kad Kosove turėtų būti tose regionuose, kur gyvena serbai, surinkti nauji rinkimai, o savo ruoštų Belgradas, Serbija šį kartą ragintų serbus dalyvauti tuose rinkimuose. Na, ir abi šalis tarsi sutarė apsvarstyti tokį pasiūlymą, Kosovas tarsi ir užsiminė, kad jai viskas tiktų ir buvo sutarta pranešti kitą savaitę. Lauksim kitą savaitę sprendimų ir tada labai trumpai, nes visai jau laiko neturim, karštas taškas ir Kalnų Karabachas, kokie atgarsiai čia? Na, iš susitikimo tarp Pašinjano ir Alijevo turbūt mažiausiai atgarsių. Vienintelis toks, na, du yra pasisakymai. Vienas yra Šarlio Mišelio, Europos vadovų tarybos pirmininko, kuris kartu su Šolcu ir Makronu dalyvavo tame susitikime. Mišelis pasakė, kad, na, pavyko pasiekti tam tikros pažangos, bet kadangi nebuvo įvardinta, kokia konkrečiai ta pažanga, tai labai tikėtina, kad, na, turbūt nieko apčiuopiamo sutarta nebuvo. Na, ir kitas toksai šiek tiek, na, ne taip maloniai nuteikiantis turbūt pasisakymas, tai yra Azerbaidžano užsienio reikalų ministerijos, kuris sukritikavo Emanuelį Makroną. Todėl, kad Makronas vakar kalbėdamas apie tas derybas dėl Kalnų Karabacho pasakė, kad visi Europos lyderiai sutarė dėl to, kad armėnų gyvenančių Karabache teisės yra svarbios. Ir Azerbaidžanas, jie kategoriškai nesutinka diskutuoti su Armėnija dėl armėnų mažumų teisių, net to atveju, jeigu armėnai atsisakytų pretenzijų į Karabachą, tad, na, turbūt matome, kokios ryškios yra, kokios griežtos yra Azerbaidžano pozicijos šio klausimu, kad vien už tokio pasisakymą Prancūzijos prezidentas buvo sukritikuotas. Ačiū tau. Užsienio naujienų redaktorius Tadas Paškevičius apie Moldovoje pasibaigusį susitikimą, o dabar čia studijoje siunčiame artėjančios tėvo dienos proga didžiausius sveikinimus visiems tėčiams, o prezidentūroje Gitanas Nausėda tėčiams ir įteikė apdovanojimus. Vieną tų tėčių, kuris gavo apdovanojimą, pakalbino ir kolega Kęstutis Kučinskas. Labadiena, esu prezidentūroje, kur šiandien tėvai ir globėjai yra už nuopelnus Lietuvai apdovanojami ordinais. Ir, na, ypatinga istorija turi Aleksandras Ilgūnas, jūs taip pat gavot ordiną. Na, jūsų tėvystės patirtis iš tiesų yra ypatinga. Gal galit trumpai perbėgti per savo tėvystės patirtį? Nu, šiek tiek pradžia buvo skaityti prieš 26 metus. Tai buvo pradžia. Nu, ir taip prisirituliavo iki begalybės, sakyčiau, ir daug vaikų, virš 30, gal ir daugiau, nebesuskaičiuoju, kiek jau buvo tų globotinių.
taip ir, kai prasidėjo nuo vieno vaiko, paskui 10 buvo, vienu metu netgi 16 vaikų. Taip išsiritiliavo, kad ir sulaukėm šios dienos ir to įvertinimo. Iš kur jūs semėtės, nežinau, stiprybės, na, tokiai atsakomybei? Vis dėlto 30 globotinių vaikų užauginti, na, tai yra bepročiai didelis iššūkis. Matot, su vaikais, kai bendrauji, su jais viską darai, juos myli, su jais, kaip sakant, eini į jo gyvenimą, tai yra ir lengviau. Ir tuo pačiu pats tobulėjai žmogus. Į pačiam gerą. Kai pats savo gėrį duodi, gėriui ir atsiliepia. Taip kad reikia, kaip sakant, mylėti, daug turėti kantrybės, daug išminties. Taip ir prasideda tas gyvenimas ir pats tobulėja, ir vaikai tobulėja, jeigu teisingų kelių juos vedi. Kaip sprendėt problemas, nes 30 žmonių, 30 interesų, 30 galbūt per smarkai išsireikščių problemų, na, tik turbūt visko pasitaikė. Gal ką nors atsimena, tai įdomesnio. Nu, visko, kaip sakant, jokių namų nebūna be dūmų. Būna visko, bet kadangi, sakyčiau, ir žmona, ir dukra, visi padėjo, ir komanda buvo ir savanorių darbuotojų. Bendram būry, kai žmonės supranta ir padeda, tai lengviau ir pačiam dirbti. Taip, kad vienas, kai bendrauji su mokykla, su bendruomenė, su visais žmonėms, tai kartu gerai auklėti ir globotinės vaikus. Ačiū Jums, Aleksandrai, už pasakojimą. Linkiu Jums smagiaus arbatėlės su prezidentu. O dabar, kaip ir, na, tiesiog kviečiu pasiklausyti fragmento iš prezidento sveikinimo, o paskui grįžime į studiją. Kiekviena iš mūsų sieja ir kūrė unikalus ryšys, kurį užmesgame su artimiausiai žmonėmis. Mama nuo pat pirmųjų dienų geriausiai supranta savo vaiko norus, skuba patenkinti visus jo poreikius. Tėtis dažniau imasi nustatyti ribas ir meilę derina su reiklumu. Nors kartais būna ir atvirkščiai. Taip vaikas gauna neįkainuojamą stabilumo ir saugumo dovaną, kaip ir galimybę ugdyti vidinės stiprybės jausmą. Šventasis popiežius Jonas Paulius II yra sakęs, kad tikra meilė daug reikalauja, bet jos grožis atsiskleidžia būtent per jos reikalavimus. Tik tas, kas dėl meilės daug reikalauja iš savęs, gali daug reikalauti ir iš kitų. Būtent tokia yra tėvo meilė, kad galėtų sukurti taip reikalingą užuovėją augančiam žmogui. Ji turi būti paremta tvirtų vertybinių stuburų. Kad galėtų išmokyti vaiką nebijoti nesėkmių ir tvirtai siekti užsibrėžto tikslo, ji pati turi būti užgrūdinta gyvenimo kovose. Būti tėčiu sunkus, kasdienis darbas, kurio ne vienas pabūksta. Tuo ryškiau mums visiems šviečia kiekvienas gyvenimas skirtas užauginti, išauklėti ir paleisti pasaulį darbščius, dorus ir išmintingus vaikus. Ne vieno iš jūsų biografijoje pažymėta, kad savo pavyzdžių jūs įkvepiate ir savo vaikus, ir platesnę bendruomenę. Ne vienam iš jūsų teko išgyventi ir įveikti skaudžią netektį ir atlikti ne tik tėčio, bet ir mamos vaidmenį bei pareigas. Tai tik dar kartą liudija, kad žmogus visada gali prisitaikyti. Žmogus gali visko išmokti. Būti tėvu mes mokomės visą gyvenimą. Gal ne visada randame tinkamiausius žodžius. Gal ne visada mokame atvirai išreikšti tai, ką nešiojame širdyje. Tačiau svarbiausia, kad mums niekada nepritrūktų kantrybės. Tęsime laidą toliau. Skandalas dėl savivaldos politikų išlaidų ir toliau neblėsta. Vakar ir dar daugiau paaiškėjo parlamentarų, kurie negalėjo pagrįsti savo išlaidų ir gražino lėšas į biudžetą, o Seimas kaip tik vakar ir balsų daugumą pritarė siūlymui tarybų nariams mokėti penktadalį savivaldybės mero algos ir naikinti skandalą sukėlusios kanceliarinės išmokas. Tiesa, dar dėl pataisų bus balsuojama du kartus, tai dar nėra galutinis sprendimas, bet kas
kas aišku šią akimirką apie visą situaciją ir ne tik, ir kitas politinės temas apžvelgsime su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaite. Labą dieną. Labą dieną. Tai Seimas tam tikrų sprendimų imasi, nors iš savivaldos politikų atrodo, kad nėra tokio vieningo sutarimo, reiktų to ar ne. Ar galime vis dėlto tikėtis čia veiksmingų pokyčių, kurie panaikintų tokias tendencijas, kokias matom? Pokyčiai pirmiausia turi įvykti galvose. Ir svarbiausia yra keisti mąstymą ir požiūrį. Deja, šito tik įstatymais ir įstatyminių reguliavimų, teisinių reguliavimų mes nepakeisime. Ir kas šią savaitę šiek tiek liūdina, nepaisant to minėto jau Seimo sprendimo, kad būtent kalbant apie savivaldybės, kalbant apie merus, mes tarsi matome priešingą reiškinį, kad kaip tik yra tarsi keliamos galvos ir prasideda netgi kritika. Ir tos kritikos tarsi leitmotyvas yra toks. Mes darėme, ką norėjome ir toliau norime daryti tai, kas mums atrodo gerai ir kas atrodo kaip tinkama. Ir mes matome jau ne vienos savivaldybės merą, kuris iš esmės sako, kad jūs nekiškit čia nagų. Nes nereikia čia pagal kažkieno dūdelę imti ir šokti. Bet mes juk puikiai suprantam, kad situacija tai yra tokia, kad iš esmės mes kalbame apie galimą dokumentų klastojimą, apie velnė žino kokį skaičių tų pačių kortelių, kuriomis yra atsiskaitoma, kas jau rodo nesažiningumą. Tai man atrodo, kad mes galime turėti labai rimtą problemą, jog pačioje savivaldoje vis dar nėra susiformavęs pokyčių noras ir suvokimas, kad tie pokyčiai turi būti. Nenoriu pasakyti, kad tai būdinga visiškai visoms savivaldybėms ir visiems politikams, tačiau tas dabar toks prieštaravimas, jis šiek tiek neramina, tuo labiau, kad mes taip iki šiol per šitiek mėnesių nepamatėme nei vieno politiko, kuris figuruoja šitose istorijose, kuris būtų padėjęs mandatą, nors turi jį iškovojęs ir gavęs dar vienai kadencijai. Tai irgi yra labai labai rimtas signalas. Partijų vadovybės kol kas nepriima taip pat jokių radikalių sprendimų. Ir va čia yra daug klaustukų. Tuo labiau, kad mes matėme ir rinkimus šią savaitę, kalbant apie Lietuvos savivaldybių asociaciją. Ir tie rinkimai parodė, kad savivaldoje pokyčių didesnių nelabai ir norima. Ir net vienas kandidatas. Taip, tai kai kandidatas vienas iš vieno, tai, žinot, labai neblogai koreliuoja su tais rinkimais, kuriuos mes matome, kur dėja, bet naujų konkurencingų lyderių jau esamiems merams dažniausiai ir nesiranda. Tai panašu, kad ir konkurencijos didžiulė yra stoka, bet tuo pačiu ir, sakyčiau, nelabai kol kas mes matome signalus, kad pačios savivaldybės norėtų tų permainų vėjo tam tikro. Nors kai kurios buvo savivaldybės ir sakė, gal čia ir per didelės išmokos tos svarstamos, kokias Seimas numatė. Bet kuriuo atveju pirmalaikių rinkimų idėja taip pat šios skandalo fone kilo ir nors projektas registruotas, panašu, kad to nesutarimo tikrai yra daug ir gal net tas entuziazmas slopsta, nes ir tarp pačių konservatorių nėra sutarimo. Vytautas Landsbergis beje ir laišką parašė partijos skyriams, kad ritualinis susideginimas tik pablogintų padėtį, tai vis dėlto kur link veda tą pirmalaikių rinkimų idėją? Taip, aš manau, kad kai keli žmonės partijoje skaičiavo, strategavo, jie turbūt mažiausiai tikėjosi, kad tai ne tik neišspręs jokių problemų, tačiau dar ir atves iki vidinių partijų problemų labai stipraus paaštrėjimo. Dabar tarsi jau galime juokauti, kad galėsime įsitikinti arba turėti galimybę pažiūrėti, kas vis dėlto gudresnis, ar anukas, ar senelis. Nes jau matome labai stiprią konfrontaciją tarp profesoriaus Vytauto Landsbergio ir šiuo metu vadovaujančio partijai Gabrieliaus Landsbergio. Nes Vytautas Landsbergis šiandien jau labai kritiškai sako, kad einama ne tuo sprendimų keliu ir kad iš esmės šitie siūlomi sprendimai nieko realiai neišspręs. Ir būtent tas ritualinis šis susideginimas, aš tai vadinu tokiu irgi kolektyviniu charakiru, kaip be pavadinsi, bet iš esmės, na, ta kritika jį aštrėja. Plus, aš jaučiu, kad dalis partijos narių, kurie iki šiol nebuvo tokie matomi, pajautė čia galimybę pakelti galvas
ir iš esmės konfrontuoti su vadovybe, todėl kad vienas dalykas, jau mes matome ir profesoriaus Landsbergio, kuris vis dėlto turi autoritetą poziciją, kitas dalykas, mes matome viešą visuomenėje opiniją ir mes netgi matom, kai, na, kol kas nereprezentatyvus, bet vis dėlto konservatorių rinkėjų pasisakymus, kurie indikuoja, kad rinkėjai yra labai labai nepatenkinti. Ir štai čia atsiranda partijos nariams galimybės būtent eiti į tą tiesioginę konfrontaciją, kritikuoti. Ir tiesą sakant, aš suprantu, Ingrida Šimonytė bando pašaržuoti šiandien, kad čia yra partijos demokratijos šventė, bet tiesą sakant, reikia galvoti ar šita, kaip Ingrida Šimonytė apibūdino demokratijos šventė, nesibaigs partijos pakasinomis. Tai va čia, man atrodo, irgi reikia labai labai gerai pagalvoti prieš darant tokius veiksmus, nes apie šitą scenarijų aš manau, kad tos pirmalaikių rinkimų idėjos autoriai mažiausiai galvojo ir klausimas, ar būtent čia nebus prašovę pro šalį. Bet kuriuo atveju tos pirmalaikių rinkimų idėjos matyt labai norėjo ir labai tikėjosi Petras Gražulis, nes tai būtų nutraukę procesus, kurie vyksta jo atžvilgiu, nes bet kuriuo atveju Seimas nubalsavo pradėti apkaltą Petrui Gražuliui dėl to, kad jis balsavo vietoje kolegos Lino Jonausko ir dabar jau Seimas kreipiasi į konstitucinį teismą išaiškinimo, ar pažeista konstitucija buvo. Kas greičiausiai laukia Gražulio? Iš tiesų, Seimas nebuvo pakankamai vieningas, buvo daug ir diskusijų ir nuomonės išsiskyrė pakankamai Seimo narių, tačiau vis dėlto konstitucinis teismas panašu, kad turės darbo ir turės pateikti išvadą. Tokiais atvejais būtent konstitucinis teismas teikia išvadą, o paskui galiausiai kamuoliukas vėl grįžta į Seimą. Tai akivaizdu, kad čia klausimų tikrai kyla, nors daug kas bandė sumenkinti šito veiksmo, vadinkime taip, žalingumą arba įdingumą, bet aš tai vadinu tiesiog kito balso pavogimu. Žinoma, tai dar reikės iki galo įrodyti, bet iš tų duomenų, kuriuos mes matome, kad kol kas nėra galimybių pamatyti, kad ponas Jonauskas balsuoja, bet balsas kažkaip atsiranda, ar ne, sistemoje. Ir mes matome vienintelį galimą variantą iš tos medžiagos, kuri yra, kad tai galėjo padaryti Petras Gražulis. Tai aišku, aš dar nenoriu užbėgti įvykiams už akių, bet aš manau, kad tikrai reikia tai padaryti, tai yra kreiptis į konstitucinį teismą, palikti tai galų gale išnagrinėti profesionalams, kurie galės įvertinti daugelį aplinkybių, turės tam ir tam tikrus instrumentus. Nes tiesą sakant, na, Gražulio klausimas tikrai jisai yra pakibęs. Aš jau nekalbu apie dar visus teisminius procesus, kurie taip pat paraleliai vyksta. Ir aš manau, kad vis dėlto, kaip bebūtų, jau šiek tiek net ir subendrinant, tą standartą politikos reikia, na, vis dėlto kilstelti. Mes negalime ir toliau, na, murkdytis. Jeigu mes atsisuktume, pavyzdžiui, vakarykščio Seimo posėdį ir pamatytume netgi išstojimus kai kurių politikų, ne tik šito klausimo svarstymo metu, tai yra Petro Gražulio klausimo svarstymo metu, bet ir apskritai kokios kalbos buvo jau paskutinės tos vadinamieji pasisakymai Seimo narių jau pačioje posėdžio pabaigoje. Tai aš tikrai nuoširdžiai sakau, geriau jau visuomenė to nematytų, nes nusivylimas Seimu bus dar didesnis. Bet panašu, kad na, politikai labai, labai mažai apie tai susimastų. Bet užtat, kai yra galimybių nusipirkti savo labai labai prabangiam Porsche automobiliui padangas, tai va čia kažkaip jau ir tų rinkėjų pinigų, ir mokesčių mokėtojų pinigų, ir prisireikia, ir nevengiama jais yra pasinaudoti. Tai deja, bet mes turime tokią liūdną situaciją ir pažiūrėsime, kuo tas ir apkaltos klausimas baigsis. Na, o jeigu Seimo rinkimai dar ir bus pirmalaikiai, tai čia bus dar daugiau chaoso ir netgi dėl šito klausimo, jau nekalbant dėl visos padėties mūsų politinėje sistemoje. Ačiū Jums. Politologė Rima Urbonaitė ir savaitės politinių įvykių apžvalga. O dabar Ukrainos temas aptarsime jau šešta naktis iš eilės, kai Rusija prieš Kyivą rengia plataus masto atakas ir Jungtinių valstybių analitikų teigimu Rusija apskritai per pastarąjį mėnesį surengė daugiau kaip 20 plataus masto atakų fronto užnugaryje, kurių tikslas neutralizuoti patobulintas Ukrainos oro gynybos sistemas. Šią temą išsamiau kalbame su specialiųjų operacijų atsargos karininku Aurimu Naviu. Sveiki. Labą dieną.
Kiek Ukrainos gynybos sistema, oro gynybos sistema pajėgi atlaikyti tokias nuolat besitęsiančias atakas iš Rusijos? Mes matome, kad iš tiesų Ukrainos oro gynybos sistemos, o tiksliau ir ukrainiečių, ir vakarų gynybos sistemos, turiu galvoje tiek sistemas Patriot, tiek ir NASAMS, tikrai su užduotimis susitvarko puikiai. Turint galvoje tai, kad didelis kiekis raketų, sparnuotojų raketų, dronų yra paleidžiama bangomis, tai yra vėlgi nauja rusų taktika. Ir didžioji, absoliučiai didžioji dalis taikinių yra sunaikinama ore, kas rodo, kad iš tiesų technologinė pažanga, palyginus su Rusijos turimama ginkluote, na, tikrai yra labai reikšminga. Deja, kai kurie dronai, kai kurios raketos pataiko į taikinius ir mes čia matome taip pat, kad ir Kijeve buvo berods šią naktį du žmonės nužudyti, keli buvo sužeisti. Ir tokių matyt atakų, na, kiekis vis dėlto nemanau, kad mažės. Rusija visais įmanomais būdais stengiasi stabdyti tiek vakarų tiekimą, turiu galvoje paramos tiekimą, tiek ir numatomus puolimo veiksmus pietuose arba kontrpuolimą rytuose. Ir be abejo, kad oro gynybos sistemos šiuo metu yra vis dėlto sutelktos aplink svarbiausius taikinius ir be abejo pačią sostinę. Tokiu būdu fronto linijoje oro gynybos sistemų yra mažiau ir tai apsunkina galimus ukrainiečių veiksmus puolime. Kita vertus, tuo pačiu metu stebim ir Rusijos patiriamus nuostolius, tai naujus sprogimus ir Belgorodo srityje, ir dabar atakuota infrastruktūra ir Smolensko srityje. Kitur, anksčiau girdėjom ir apie dronų atakas Maskvoje ir ne tik. Žodžiu, išpolių Rusija taip pat patiria, ką visą tai rodo ir apie rusų legionus, kurie gali organizuoti atakas pačioje Rusijoje. Na, jau turbūt šitą sparnuotą frazę, kad bet kas gali Rusijos parduotuvėje nusipirkti tanką ar sraigtasparnių ar pėstininkų kovos mašinų ir surengti pasišaudimą Belgorode arba Smolenske, na, nieko nebestebina. Vis dėlto aš nebūčiau toks tikras, kad, na, pavyzdžiui, drono atakos Maskvoje yra tikrai Rusijos legiono arba Rusijos laisvė partizanų darbas. Taip pat galima galvoti apie tai, kad ukrainiečiai vykdo ir psichologinės operacijas, kur stengiamasi parodyti galbūt įvykius tokioje šviesoje, kokioje naudinga Ukrainos pusė, tai yra suprantama. Taip pat ir psichologinės operacijos, kurios daro FSB Maskvoje, Kremliuje, norint parodyti, kad visuomeniai, Rusijos visuomeniai laikas dar labiau susiveržti diržus. Tačiau iš tiesų, veiksmai Belgorodo srityje, šiandien Smolenske, pareičiais, yra tas, nesakyčiau, labai didelis lūžis, bet tas lūžis, kuris vis dėlto yra labai svarbus taktinė prasme, be galo svarbus Ukrainos gynėjams. Rusija turi gintis savo teritorijoje ir tai yra precedento neturintys atvejai, nepaprastai svarbus tuo, kad resursai, ginkluotė, kariai turi būti vis dėlto atitraukiami iš pulimo arba gynybos Ukrainos teritorijų, iš okupuotų teritorijų ir pervedami į gynybą jau Rusijos federacijos teritorijos, būtent tose srityse, kurias mes šiandien minėjome. Tai reiškia, kad po truputį pereinama link tos išmanios taktikos, kai ne tik ginamasi, nes turbūt ir žiūrovai supranta, kad vien tik tai ginantis šio karo laimėti neįmanoma. Ir tai apskritai yra karo tokia taisyklė, kad norint laimėti karą reikia pulti. Ir mes matome, kad ir rengiant reidus į Belgorodo arba į kitas Rusijos federacijos sritis, taip pat naikinant giliai užnugaryje okupuotose teritorijose esančius atramos punktus, logistikos centrus, štabus, ryšių centrus. Šiuo metu jie pasitėmė jau ir virš 120-150, atskirais atvejais, jeigu naudojama Storm Shadow
oro-žemė raketos 250 km užnugaryje. Būtent šitas junginys, plus pridėkime partizanų veiksmus Bardenske, Melitopolyje, tose miestuose. Na, iš tiesų yra didžiulis tam pagalvos skausmas Rusijos generaliniam štabui ir reikia tikėtis, kad to galvos skausmo daugės. Ar toks galvos skausmas Rusijai gali virsti galvos skausmu ir dėl gyventojų požiūrio? Kitaip tariant, ar tai gali tie išpoliai Rusijoje keisti tas nuotaikas tarp pačių gyventojų Rusijos? Sakyčiau, kad labai didelių pokyčių Rusijos visuomenėje dėl šių taktinių veiksmų tikėtis nereikia. Be abejo, kad psichologinis poveikis tose srityse, kuriuose vykdomi reidai, jis gyventojai, Rusijos gyventojams yra, Rusijos gyventojai bėga, bėga iš apgyvendintų gyvenviečių, iš miestų, miestelių, kaip kur netgi ir apimti tam tikros panikos. Ir psichologinė prasme be abejo, kad na, tai yra tas nerimą keliantis dalykas jau nebe kariniai, bet civiliniai administracijai, kaip sutvarkyti su krize, kurią iš tiesų didžiąją dalinį sukelia ne veiksmai ant žemės, bet kaosas visuomenės galvose. Iš kitos pusės visuomenės toks panikavimas Rusijoje yra šiek tiek į ranką Kremliui, jisai vis dėlto gali labiau imtis aiškinti Rusijos piliečiams, kad štai reikalinga visuotė mobilizacija, kad reikia dar labiau versis diržus, kad mes kariaujame su vakarais, kad mes kariaujame su diversantais. Taip kad vienareikšmiškai vertinti to, kad tai yra tik tai psichologiškai naudinga Ukrainai, nedrįšiu. Ačiū Jums. Tai specialiųjų operacijų atsargos karininkas Aurimas Navys apie padėtį Ukrainoje, o mes čia trumpam įsiskiriam ir visai netrukus grįšim. Kalbėsim apie mokytojų trūkumą, su kuriuo susiduria visa Lietuva. Likite kartu. Kaip pasigaminti Vien Vilniuje trūksta per 1000 pedagogų. Situacija sudėtinga ir kituose regionuose. Pedagogus rengiančios aukštosios mokyklos tikisi, kad šiemet stojančiųjų bus daugiau nei ankstesiais metais. Ta jau rodo ir prasidėjęs priėmimas į aukštąsias mokyklas. Kiek abiturientų jau išreiškė norą studijuoti pedagogiką Vilniaus kolegijoje būtent? Dabar kolegės pokalbis su fakulteto dekane. Vakar prasidėjo dokumentų priėmimas į aukštasis ir profesinės mokyklas ir šiandieną pakalbėkime apie pedagogikos specialybę. Na, bent jau pastaruoju metu kalbama, kad daug trūksta mokytojų, tai ar sulauks šiemet norinčių tapti pedagogais, dabar kaip tik ir klausiu pedagogikos fakulteto dekanės, tai sakykite, na, labai nedaug laiko dar praėjo, vakar prasidėjo dokumentų priėmimas ir šiandieną ar jau turite kažkokius skaičius, ar matote jau kažkokią tendenciją, galima žiūrėti, kiek norinčių studijuoti pedagogiką. Taip jau matome, todėl kad jau visa para, kai yra priimami norintieji studijuoti ir iš tikrųjų džiugina tai, kad yra norinčių studijuoti pedagoginės studijas. Mes rengiame pradinio ugdymo pedagogikos, vaikystės pedagogikos ir šokio pedagogikos studentus. Tai iš tikrųjų matome, kad yra norinčiųjų. Kaip ir dažniausiai yra didžioji dalis, nori studijuoti vaikystės pedagogiką ir tapti iki mokyklinio ugdymo pedagogais, kita dalis, didesnė dalis yra pradinio ugdymo ir šokio pedagogikos irgi yra. Tai jeigu taip žiūrėtumėm pagal skaičius, tai šiuo metu pirmų pageidavimų yra išreiškę norą, na, dokumentai dar aišku nepateikti, bet išreiškę norą yra apie 20 pageidaujančių studijuoti, pradinio ugdymo apie 15 ir šokio pedagogikos berods 6. Tai per vieną dieną tai yra tikrai nemažai ir tas iš tikrųjų džiugina, nes na, ta tendencija, kas yra kalbama, kad nebelieka norinčių studijuoti, tai atrodo, kol kas bent jau šitom studijų programom negresia toks dalykas. Dabar ar bus labai griežta atranka, vat, ar visi, kas nori, galės tapti, kiek yra valstybės finansuojamų vietų? Šiemet iš tikrųjų yra truputėlį pasikeitusi tvarka, nes nebelikia motivacijos vertinimo, kad buvo privalomas dalykas, bet yra privalu, norint studijuoti valstybės finansuojamoje vietoje, būti išlaikius 3 valstybinius egzaminus. Tai yra lietuvių kalbos, matematikos ir viena dar pasirenkama. Na, o jeigu nori studijuoti valstybės nefinansuojamoje vietoje, vis tiek vienas valstybinis egzaminas, tai yra lietuvių kalbos egzaminas, yra privalomas. Tai
Kiek čia tų norinčių bus, tai aišku, nežinia. Vietų yra pakankamai daug. Šiemet kaip prioritetinės rytis iš mūsų siūlomų studijų programų yra tik tai pradinio ugdymo pedagogika ir yra numatytos 44 stipendijos. Tai reiškia, na, tos skatinamosios vadinamos stipendijos, kurias gaus studentai, įstoja valstybės finansuojamas vietas. Bet šiaip jau koleginiam sektoriam visam yra apie 260 vietų į pedagoginės studijos, jos paskui natūraliai pasiskirsto. Tai negaliu pasakyti, kiekgi čia tų vietų turime mes, tai iš esmės, nu, jeigu rinktųsi tik tai Vilniaus kolegija, visas jas galėtumėm ir priimti. Sakykit, pernai, užpernai panaši buvo situacija, ar buvo, kad nesurinkot, tarkim, studentų, vat, kokias tas tokias kelius metus gal šiek tiek taip prabėkim? Iš tikrųjų, tai būtent šitas studijų programas visuomet yra ir konkursai yra, nėra tik tai taip, kad ateina ir priimam visus, kas nori, tikrai ne, todėl, kad yra ir na, tie akademiniai pasiekimai, kaip ir sakiau, būdavo motivacijos vertinimas ir jeigu žmogus neatlikdavo motivacijos vertinimo, jisai tiesiog negalėdavo toliau pretenduoti. Šiuo metu to nėra, bet iš tikrųjų manau, kad tie akademiniai pasiekimai, jie turės įtakos, todėl kad, na, bet kokiu atveju yra balas, kuris turi būti praeinamas ir jeigu nepasieks žmogus bent jau 4,3, jisai net negali pretenduoti nei valstybės finansuojamą, nei nefinansuojamą vietą. O konkursas yra ir pernai metais lygiai taip pat. Mes pernai metais surinkome 3 studijų programas, 3 grupės pradinio ugdymo pedagogikos, turėjome 4 grupės vaikystės pedagogikos, šokio pedagogikai visuomet yra viena grupė. Tai norinčiųjų studijuoti yra ir tas tikrai labai džiugina, bet poreikis vis tiek yra be galo didelis. Ir va šiandien pasižiūrėjau vienoje grupėje mokytojų, kur dalyjasi mokyklų vadovai ir darželių vadovai kviečia tiesiog ateiti dirbti. Tai nežinau, kada mes tą poreikį patenkinsim ir ne tik mes, bet ir visos Lietuvos aukštosios mokyklos. Pastaruoju metu buvo labai daug kalbama apie kolegių pertvarką. Čia vienos jungsis, nesijungs labai daug. Ar tai liečia jūsų kolegiją, ar kažkaip, na, kad studentai galbūt įstoja, na, nežinos, ką jie baigs? Ar jūsų kolegijai vis tik tai negrėsia? Aš manau, kad Vilniaus kolegija, kadangi yra viena iš didžiausių Lietuvos kolegijų, tai tikrai kur jau įstos studentai, tai tikrai tą aukštąją mokyklą ir baigs. Kita vertus, dar kaip čia tos pertvarkos visos bus, tikrai yra nežinia, bet na, nėra dar tai buvę, kad studentai, jeigu įstotų į kažkokią studijų programą, kad jie jos nebaigtų, tai manyčiau, kad nereikia baimintis kažkokių pertvarkų, reikia galvoti, ko tu nori ir siekti savo tikslų. Ir iki kada galima pateikti? Pirmasis etapas yra berods iki Liepos 26 dienos, paskui bus antras etapas. Tai ačiū Jums labai už pokalbį, taigi kaip girdėjote, laiko iš tiesų yra ir valstybės finansuojimų vietų į pedagogiką taip pat yra, taigi belieka tik tai apsispręsti ir pateikti dokumentus. Ačiū kolegijai Redai, o dabar apie neįprastą rekordą. Matote, ir už mano nugaros medis, tarsi iš pirmo žvilgsnio, bet tikrai ne šiaip su medis, panevežiečių sukurta medinė skulptūra Eglė Žalčių karalienė pateko į Gineso rekordų knygą. Aukščiausia pasaulyje medinė skulptūra nuo šiol bus galima pamatyti Anykščių regioninėme parke. Pasidairykime ir dabar. Labadiena, sveikiname su jumis iš Anykščių šilelio ir štai čia visai netoliese yra garsusis puntuko akmuo, kuris tikrai pritraukia nemažai turistų. Tačiau visai neseniai štai čia atsirado ir dar vienas objektas, kuris panašu taip pat taps vienas lankomiausių Lietuvoje, matys, ką tik pateko į Gineso rekordų knygą. Apie tai plačiau papasakos idėjos autorius Deividas. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausia, kaip kilo ta idėja, kaip nusprendėte siekti rekordo? Tai idėja pati kilo labai natūraliai, nes su komanda jau daugiau nei 10 metų kūrėm skulptūras. Kūrėm skulptūras, jas statom, projektai vis sudėtingėja ir natūraliai praeitais metais sugalvojom, kad reikia išmesti savo iššūkį tokį, kurį patiems būtų sunku įgyvendinti ir kurio niekas dar nėra padarę. Tai nusprendėm siekti Gineso rekordo. Tai papasakokit apie skulptūrą, kokio jį dydžio, kokio jį svorio, kokie motyvai dominuoja. Jo, tai pasidomėjus Gineso rekordais, pastebėjom, kad 2008 metais Šveicarijoje buvo pasiektas Gineso rekordas, kurio aukštis buvo 23 metrai beveik.
Tai mūsų buvo ta riba, kurią mes turėjom pagerinti. Ir mūsų ši skulptūra yra 25 metrų ir 11 cm. Tai daugiau nei 2 metrais pagerinome tą rekordą. Pasirinkom lietuvišką motyvą. Lietuvišką motyvą norėjom įrašyti į Gineso rekordų knygą. Ir atvaizdavom lietuvių liaudės pasaką Eglė Žalčių karalienė. O visa šita skulptūra sveria daugiau nei 8 tonas. Kiek laiko užtrukot? Šis procesas buvo gan ilgas, žinoma, buvo daug organizacinių dalykų, daug derinimo. Praeitį projektą pradėjom praeitais metais ir visus metus ties tuo dirbom, o pats statybos procesas užtruko 3 dienas. Tai galima sakyti, metus laiko kūrėm, o statėm 3 dienas. Patekti į Gineso rekordų knygą, aš įsivaizduoju, nėra jau taip ir paprasta, vien tarkim, kalbant apie patį procesą, ar ne? Tai ar labai sudėtinga buvo, kaip viskas vyko? Jo, tai iš tikrųjų mes nieko bendro su Gineso rekordais neturėjom prieš tai ir viskas mums buvo nauja, tai viskas prasidėjo nuo taisyklių aiškinimosi. Iš tikrųjų yra keliami labai aukšti reikalavimai, nuo klijų iki impregnantų, visas statybos procesas turi būti dokumentuojamas, turi viską fotografuoti, filmuoti, pateikti įvairius įrodymus tam. Tai iš tikrųjų tas procesas gan sudėtingas, bet mano nuomonė tai sukuria dar didesnę vertę mūsų darbui. Ar, sakykit, šis rekordas, nežinau, na, dar pastumėjo galbūt į priekį, gal planuojate ar ateityje dar nustebinti kažkuo? Mano kolegos juokauja, kad nebegalvočiau nieko, leisčiau palsėt, bet matysim, iš tikrųjų, mano nuomonė, tik tais dar didesni tikslai ir dar didesni projektai veda tave tobulėjimo link, tai galbūt. Jeigu aš neklistu, šį rekordą pasiekėte kartu ir su savo tėčiu, taip? Taip, taip. Tai bus ką anūkam papasakoti? Aš nebejoju, kad mes turėsim gerą istoriją, taip. Ačiū Jums už pokalbį. Šalia manęs ir technikos inžinierius, ponas Virginijus, sveiki. Labą dieną. Tai Jūs dabar papasakokit iš savo pusės, kaip viskas čia vyko, kaipgi buvo įmontuojama turbūt šita skulptūra, nes ji, kiek matau, yra iš skirtingų dalių. Taip, šita skulptūra nėra vientisa, jinai yra iš skirtingų dalių. Tai buvo didelis iššūkis, kur negalėjom naudoti nei vieno, nei medvaršio, nei metalinio sraigto. Tai šitas iššūkis buvo tikrai didžiulis dėl to sujungimo, dėl technikos visos, kaip sakant, atvežimas. Visi dalykai buvo sprendžiami labai sunkiai, bet maloniai širdžiai. Kaip čia dar viskas vyko? Ar čia, nežinau, na, kokiu tikslumu reikėjo padaryti? Ar labai svarbu buvo, tarkim, centimetrai, metrai? Tas tikslumas yra labai svarbus, nes kaip žinome, kad jeigu vienas centimetras apačioj pakrypimas, tai viršui tai galima net tikėtis ir 3 metrų. Tai šita skulptūra tikrai nestovės. Tai va, kiekvieną dalelę turėjom dalį būtinai tiksliai padaryti viršų ir apačią, kad tiesiog palei gulščiuko išmatavimus ir tikrai sudėtinga. Šalia manęs ir skulptorius Valerijai. Sakykit, jums kasgi čia buvo sudėtingiausia, kokie iššūkiai buvo? Na, sudėtingiausia buvo tai žaltį suraityti apačioje. Tai sunkiausias dalykas buvo sujungti, kad tiksliai būtų. Kiek laiko užtrukote? Visą skulptūrą padaryti, tai apie metus dariau, užtruko laiką. Koks jums vat jausmas, na, pirmas rekordas gyvenime turbūt, ar ne, ir kaip ar tikėjotės, kaip pačioje pradžioje sureagavote, kai sužinojote apie tokį siekį? Ne, pasakė, kad sieksim rekordą, tai iš pradžių net netikėjau, kad aš, kai pradėjau daryti, kad aš padarysiu, tai, bet pavyko. Ar planuojate ir ateityje kažką panašaus, ar dar sutiktumėte toliau gerinti rekordus? Planuoti neplanuoju, palsėt noriu, bet gyvenime iššūkių visokių būna, tai jeigu teks, tai padarysiu kitą dar. Štai ši medinė skulptūra, pavadinimu Eglė Žalčių karalienė, yra įsikūrusi visai netoli puntuko akmens. Taigi nepraleiskite progos pamatyti šią vasarą, kaipgi atrodo aukščiausia skulptūra pasaulyje, kuri pateko į Gineso rekordų knygą. Grįžtame į studiją. Tai idėja vasarą ir gavote, ką aplankyti, ką pamatyti. Dabar pasidairykime ir pamatykime, kas socialiniuose tinkluose aktualiausia šiuo metu su Gabriele Klaniūnaite. Sveika. Labas.
Vytautas Landsbergis, profesorius, laišką išplatino konservatoriams, kur panašu yra nesutarimų, nes Gabrielius Landsbergis, jo anūkas pirmalaikių rinkimų idėją palaiko. Vytautas Landsbergis kritikuoja tokią mintį. Visiškai teisingai, šiandien Facebook'e pasirodo panašu, kad vakar išviešintas laiškas visiems Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų skyriams. Ir čia profesorius rašo, kad smulkus valstybės apgaudinėjimas, virtęs papročių, visi taip daro, kuris ateina iš sovietmečio ar kolūkmečio, turi baigtis, nors tai ir nebus lengva, sako jis, nes virusas yra gilus, iniciatyvos keisti visuomenę galų gale ėmėsi konservatorių vadovai, pavadinę tai kažko perkrovimu, blogą paprotį neperkrauti reikia, o jo atsisakyti ir atmesti. Ir kelis būdus jis diskutuoja, ir štai sako, svarbiausias pakankamai išmintingos ir darbingos posajudinės partijos ritualinis susideginimas rinkos aikštėje, tikintis tuo atpirkti visuotinę nuodėmę, nepadės Lietuvai staigiuoju būdu, tik pablogins padėtį, džiugins mūsų nedraugus, gavusiai piliečių mandatą dirbti bendram tautos reikalui, turi dirbti. Taip pasisakė profesorius socialiniuose tinkluose, na ir daug pasidalijimų sulaukė šis įrašas, juo dalyjasi ir karybos ekspertas Aleksandras Matonis, kuris, na, paima vieną iš dalį citatos ir sako, gavusiai piliečių mandatą turi dirbti, o ne žaisti su politinėmis technologijomis. Kitas apžvalgininkas Romas Adauskas sako, kad tai yra ko gero išmintingiausias iki šiol jo skaitytas šių dienų politinės krizės įvertinimas. Treneris Dalius Pavliukovičius sako, kol moralinės vertybės estimi yra žudikumoje, tol visos kabutėse perkrovos bus tik skambu žodžiai, sako, jau dabar šį lozungą galima įmesti iš tai šią krūvą ir pateikia keletą pavyzdžių. Mokytojas prestižinė profesija, gerovės valstybės kūrimas, perestroika ir taip toliau. Scenaristas Jonas Banys, besidalydamas įrašu, sako, patriarchas neapsikentęs nusprendė paauklėti anūką viešai, pakartojo tą, ką visi ištikimiausių konservatorių rinkėjai jiems kalbėjo pastarąsias porą savaičių, gal tik mandagiau, taip įvertino įrašą jis. Dar kitas apžvalgininkas Rimvydas Valatka sako, ko jau nesitikėjau sulaukti, tai laikų, kai konservatorių partijos vadovybė kategoriškai atmes savo patriarcho Vytauto Landsbergio pasiūlymus. Logiškus, kad ir kaip kritiškai vertintum profesorių ir sako, sunku tuo pasakojimu patikėti. Bet štai screenshotas vaizdo nuotrauka, ekrano nuotrauka rodo ką kita, o ir atvejis, kad konservatoriai nekreips dėmesio į profesoriaus nuomonę, dar neseniai irgi buvo iš fantazijų srities. Tai daugiau pasidalymų reakcijų apie šį įrašą tikrai yra socialiniuose tinkluose. Kas apie Ukrainą kalbama, kurioje ir toliau tęsiasi atakos, Kyvas, Rusijos apšaudomas jau šeštą berods naktį iš eilės. Taip, šeštas kartas per šešias dienas, bent jau tai praneša Kyvo administracijos vadovas ir yra visur dalyjamas statistika šiokia tokie, kiek būna per naktį, pavyzdžiui, numušta raketų ir dronų, arba kiek jie iš viso pasiekė Kyvą ir štai Ukrainos puslapis dalyjasi, kad Rusija ir dar kartą parodė savo tikrą veidą, nusitaikydama į civilius taikinius. Gyventojus ir štai patys Kyjive gyvenantys ukrainiečiai sako beveik 4 ryto Kyjive, Rusijos imperialistinis baletas laisvame Ukrainos danguje pasirodo šią naktį jau pasibaigė, taip ironiškai rašo Viktorija Amelina, rašytoja Ukrainos. Vidaus reikalų ministerijos atstovas Antonas Geraščenko sako, na, daug kas iš mūsų negavo pilno gero miego praėjusią naktį, sako, bet kaip ir kiekvieną rytą mes pabundame, išgeriame savo kavą ir keliaujame į darbą ir sako, per karą tarp Rusijos atakų, po bemiegių naktų, destrukcijos, po praradimų mylimųjų, sako, vis tiek mes keliamės, einame į darbą, miestas pabunda ir sunkiai dirba. Taip dalyjasi jis. Taip pat dalyjamas yra štai tokiu kadru, čia yra išdėliota, kiek per visą gegužę Ukrainos gynėjai atmušė raketų arba dronų. Tai iš tikrųjų statistika yra didžiulė ir vizualiai matyti tokius skaičius, na, iš tikrųjų šokiruoja, bet patys ukrainiečiai, na, tiesiog panašu yra prie to pripratę, žino, kaip elgtis, žino, ką daryti išgirdus pavojaus sirenas, žino, ką daryti išgirdus tiesiog triukšmą, kur slėptis, ką daryti ir ką su savimi pasiimti. Na, kas socialiniuose tinkluose yra populiaru, dar šią temą, tai labai išpopuliarėjo per šią naktį šis katinas Kloja, užfiksuotas, nelabai patenkintas Kyjivo metro besislėpdamas nuo dar vienos Rusijos atakos, yra iš tikrųjų daug labai dalyjamas jo nuotraukomis ir sakoma, kad tai yra iškalbingiau už 1000 žodžių ir štai ukrainiečiai rašo, Rusija panašu, kad supykdėte katiną ir aš visai jums nepavydžiu.
Bet kaip pasirūpinta už tad katinu, kad bent jau nesušaltų. Besislėpdamas, kita tema, Gabrielė, už Atlanto Amerikos prezidentas buvo įvairiausių ir anksčiau svarstymų dėl jos sveikatos, kaip čia dėl kitos kadencijos būtų jam, dabar jisai nugriuvo ir tai jam žinta ir labai aptarinėjama. Taip, seniausias į postą atėjęs Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas dar kartą užfiksuotas Jungtinių valstijų oro pajėgų akademijoje Kolorado valstijoje, suklubdamas panašu užkliuvęs už smėlio maišo, na ir štai šis vaizdo įrašas, kur šis incidentas ir įvyksta, iš tikrųjų labai išplito socialiniuose tinkluose, tuo turbūt abejoti nereikia, vykstant politinėms batalijoms, tuo be jokios abejonės naudojasi respublikonai, norėdami parodyti, kad na, galbūt Joe Bideno sveikata nėra tokia stipri ir reikėtų pagalvoti veikiausiai apie kitą kandidatą galintį užimti prezidento postą, tokios mintis sklando socialiniuose tinkluose, dalyjamas ir štai reakcijomis žmonių, kurie pamato, kaip nuvirsta prezidentas. Ir štai ima ir apsisuka daug įvairių juokelių, apie tai pasisakė be jokios abejonės ir Donaldas Trumpas, na, bet Joe Bideno gynėjai respublikonams atkerta, besidalydami nuotraukomis ir iš praėjusių kitų prezidentų, kurie suklumpa ir sako, na, respublikonų herojai lygiai taip pat suklumpa ir nieko čia naujo, ne vienintelis Joe Bidenas parkrinta. Na, o kas dar yra populiaru socialiniuose tinkluose, tai yra dalyjamas Joe Bideno bato pado nuotraukomis ir yra, na, keliamos įvairios teorijos, kodėlgi atrodo taip, o ne kitaip, kasgi čia galėtų būti padaryta, na, ir yra jokajamos socialiniuose tinkluose, kad galbūt tai yra Michael Jacksono patentuoti batai, kai jis tiesiog savo šokiuose juos naudodavo, kad neparkristų ir įveiktų gravitacinės jėgas, tai galbūt Joe Bideno batai galėtų būti tokie patys, na, tokie jau pokštai socialiniuose tinkluose. Ne tiek pokštai, kiek matyt pasipiktinimas yra mūsų kita tema, dirbtinis intelektas ir jo poveikis menininkus ir meno mylėtojus, ar ne, papigdė. Taip, dirbtinio intelekto ekspertas Kodis Jengas savo socialiniuose tinkluose pasidalijo štai tokią nuotrauką, čia galime matyti puikiai visame pasaulyje pažįstamą paveikslą Leonardo da Vinčio Mona Liza. Ir štai dirbtinio intelekto ekspertas klausė, sako, ar kada nors esate susimąstę apie tai, kaipgi atrodo fonas, jeigu išplėstumėm jį už Monos Lizos ribų. Ir štai panašu, kad dirbtinio intelekto sugeneruotas fonas ir buvo paviešintas socialiniuose tinkluose, bet tai ne vienintelis garsus paveikslas, kuris na, buvo taip papildytas dirbtinio intelekto, štai galima matyti puikiai pažįstamus veikiausiai visame pasaulyje paveikslus, Van Gogo įvairių darbų, taip pat ir Mondriano garsus paveikslas spalvotas. Na ir, kaip tu ir minėjai, tai labai supykdė tiesiog kultūros sferos darbuotojus, kurie, sako, niekam niekada nerūpėjo šis klausimas, į kurį čia buvo atsakoma. Taip pat kiti sako, kad tai tiesiog fundamentinė meno prasme pažeidžia, nes menininkas tam ir kūrė tokį meno kūrinį, koks jis yra, nes jis nori į tokį matyti, arba pavyzdžiui, Mona Liza dėl to ir vadinama portretu, nes už jos nieko daugiau ir neturi matytis, na, bet iš tikrųjų diskusijos kilo pakankamai aktyvios, kiek tas dirbtinis intelektas gali kištis į meną ir ar verta jam dar pabandyti papildyti menininkų darbus. Ačiū tau, Gabrielė Klaniūnaitė, socialinių tinklų apžvalga, o aš ačiū jums visiems, kad buvote drauge su mumis šias 2 valandas, stebėjote laidą Labai diena Lietuva. Kviečiu toli nuo ekranų ir nepasitraukti, kadangi visai netrukus naujausios žinios. O visiems gražaus savaitgalio, nors galbūt ir nelabai šiltas prognozuojamas, bet praleiskite jį prasmingai ir pasimatykime pirmadienį. Iki. Thank you.